Edik Garachovskis, Eduardas Garachovskis. Man labai patiko idėja kuratoriui pradėti ekspoziciją nuo šitos darbas. Dėl to, kad čia yra darbo vadinasi grupė A, grupė B. Ir va tą darbą, čia jo stilius, jisai visą laiką maišė istorinis laikas. 19 amžius, 18, 20, 21. Grupė B, čia visi dailininkai, kur yra čia ekspozicija. Absoliučiai. O jūs pamatysite išskyrus vieną. Šitas, jisai buvo svečias. Tu aš pasakysiu jo. Žutovskis. Iš kitos grupės ir čia yra Garachovskis, Štenbergas, Francisko Infante, Ivan Čujkov, Erikas Bulatovas, Olegas Vasiljevas, Viktoras Pivovarovas, Žutovskiai, Jankelevskiai ir Ilja Kabakovas. Ir vat, kad jie sakiau, kad idėja pradėti visą ekspoziciją nuo jų, čia labai gerai ir pagal mane idėja labai gera. Jisai gimė kažkur, tai atrodo, Novosibirske. 50 kažkada atvažiavo į Maskvą, paskui emigravo ir Vokietiją. 80 kažkada, kada prasidėjo ta perestroika ir išėjo Vokietiją. Šitie keturis darbus, šitie dvi, čia yra Jurijus Soboljevas. Jis irgi buvo mano labai artimas mano žmogus. Mes su juo susipažinom Gorkiai miestas, dabar vadinasi Nižnij Novgorod, kur mes pirmą kartą su Ganelinu išvažiavom už Lietuvos ribos grot džiazo festivalį Gorkiai. 1970-aisiais. Taip. Ir mes ten su juo susipažinom, ir visą gyvenimą mes buvom labai artimi draugai. Jisai padarė scenarijų, filmą apie mane, 634 taktai Vladimiro Tarasova. Jisai dirba su Andrei Kharžanovskiai, legenda multiplikacijas, dar gyvas, dar dirba. Vadinasi, stiklianė harmonika, čia bus kaip stiklianė harmonika bus, jo yra lietuviškas. Ne, čia ten kažkas, nesvarbu. Ir jisai buvo žmogus legenda. Dabar taip, jisai iš mūsų, iš to rato draugų menininkų, jisai pirmas, kur gavo oficialinę tokią poziciją, žurnalas Znanie Sila buvo sovietinis. Pats įdomiausias žurnalas, dėl to, kad ten apie kosmosą, ten ne apie politiką. Ten kosmos, kažkokia fantastika, ten, Ir tada jisai išnaudojo tą progą, jisai ten pradėjo dirbti kažkada nuo 50 tada. Visos datos Kristina žino, jeigu ką, paskui datos paskui. Ir jisai pradėjo kvies Jankelevskį, Kabakovą, Bulatovą, Vasiljevą, daug jų kaip su iliustracijais. Jie atnešė savo darbą į tą žurnalą, jie buvo atspausdinti tada. Tam žurnalai Znanie Sila, jisai daug ką padarė. Jisai paskutinį kartą, kada jisai atvažiavo mes su juo buvom, aš rašau keletą jo spektaklį muziką. Paskui dėl to, kad jisai ne tik tai dailininkas. Ir ten jisai statė spektaklis. Spektaklį jisai buvo gyvena Carsko selo už Sankt Peterburgą. Prieš tai jisai buvo Čeliabinskis, kada jisai turėjo pabėgti iš Maskvos. Ir Vilnių jisai atvažiavo, kada jo parodos, kada mes darėm. 89 gal jo. Ir tada pas mane vietas mano būtoj karaliniškėse nebuvo. Ir kaip aš sakiau, man iki šio neaišku, kaip čia visi buvo, kur buvo pakabinta. Buvo pakabinta kažkaip, kažką stovėjo prie sieną. Tai jisai su draugais ir su draugė Galia, kur jo paskui pasidarė žmona, jie beveik savaitę gyvena palapinė už karaliniškės, ten prie Ašarą. Jeigu jūs žinot, tam už Salutės ežerą kokį ten yra, va ten, Jūras Soboljevas. Ir va tie darbai čia irgi jo. Lėkštutė. Lėkštutė man padovanot buvo Maskvoje po koncertą. Atrodo pas Eduardą Garachovskio studiją, kada mes buvom. Menininkė Jelenkė, visiškai užmiršau, negaliu surasti jo nei vardą, nei pavardę. Jeigu surasi, mes jo įrašysim, dėl to, kad ten parašyta, kad neaišku, kino daktarė. Ir, pavyzdžiui, po koncertą, jie taip patiko tas koncertas, tada grojo solo, jie man padovanojo tokį, jie nupirko keletą lėkščių,
restoranas. Ir padariau tokį puikų objektą. Toliau mes einam. Čia yra Grisha Bruskinas. Čia yra Grisha Bruskinas, vadinasi Vision, objektas iš metalo. Jisai aukcione Sotbis 88-ais, jo darba buvo pati brangiausiai parduota, apie kažkokį, aš neprisimenu, 200 su kažkiek tai $1000. Jisai gyvena New York'e, jo senai, po to aukcionas išvažiavo New York'e. Jisai turi kontraktą su Marlboro galeriui ir taip, labai daug dalyvauja ir Venecijos bienalė keletą kartų ir jo daug kažkas muziejų, kas turi jo darbų ir jisai labai geras, mes irgi su juo darėm keletą performansų ir Grigorijus Bruskinas. Viršui Erikas Bulatovas. Čia iš tos kampanijos, kur, kaip aš sakiau, Garakovskis, Soboljevas, Kabakovas irgi gyvena Maskvoje, 80 kažkada tai jisai išvažiavo iš Maskvos į New Yorką, gyvena keletą metų New York'e, paskui jam negalėjo. O Nataša, jo žmona, aš jį puikiai pažįstu, mes tikrai artimieji draugai ir sakė, aš Ameriką nekenčiu, man reikia Paryžių. Ir jie dabar gyvena Paryžiuje, aš žinau, jau kiek 30 metų, turi puikią namą ir studiją netoli Babūro, netoli Pompidou, Rua Graneta ir jisai darė. Jisai ir turbūt Kovas su Milamida, čia buvo tie menininkai, kur neturėjo jokio kompromiso. Dėl to, kad buvo, kaip sakė, dugnas, antras planas, o mes parodėm šitą, но mes galvojam, kad ką mes galim pasakyti apie Tarybų sąjungą, apie valdžią. Jisai taip ir neba morė, žuvų vyžų, gyvenau, matau, žuvų eina iš jo studijos lango į Kremlių, ten dabar yra vienas variantas, kur yra ten. O iš Kremlių jam sakėm, matėm. Toks jo. Pas jį daug, jeigu jūs nueisite į internetą, jūs pamatysite jo labai daug darbo. Igoris Kapistянskis, paveikslo objektas vadinasi. Igoris Kapistянskis, jo žmona Sveta Kapistянska, jie tenai ant sienos, mes paskui pasijojame. Jie gyvena Lvove, jie iš Ukrainos gyvena Lvove, paskui, kada prasidėjo visas tas šurmulys, 80 jie nuvažiavo iš Lvovo į Maskvą. Maskvoje buvo, nežinau, porą metų, gal nedaugiau. Ir paskui nuvažiavo į Vokietiją, iš Vokietijos New Yorką. Dabar jie gyvena, jie turi būti ir Berlyne, ir New York'e. Galiu jums pasakyti, turbūt, kad bus jums įdomu, čia vieninteliai menininkai, jie padarė, kartais jie dirba kartu su Svetlana, kad jų darba metropolitinė pastovi ekspozicija yra. Tai čia labai daug aišku. Viršui, jeigu mes tą dėmesį žiūrėsim, čia Ivanas Čuikovas. Po to aš jo pažįstu Soboljevą. Jūra buvo biškiai atskirai, jisai buvo šefas, jisai buvo, kaip sakė, ir vyresnis. Vanička Čuikovas, jisai labai ilgas, apie 2 metrų aukštį. Jo tėvas Čuikovas akademikas buvo labai garsus, dėl to, kad mes mokyklas prisimenu tą Asetijos mergaitę tą paveikslą čia jo. Ir kada aš kažkada tai važiavo su mūsų simfoninė orkestra ten į Grozną, ten kažkur, tai jisai mane prašė užeiti į muziejų ir pažiūrėti, kaip ten jo paveikslą pakabinti, gerai ar ne. Ir aš buvau ir paskui grįžau per Maskvą ir sakiau, kad viskas tvarkoja, viskas pakabinta ir viskas tvarkoja. Tai Vanička Čuikovas, jisai darė skirtingi darbai, dėl to, kad čia tas debesys, o tenais dar jo viena darba yra kelių ženklas. Man tai šis superinį darbą. Jisai labai tokia konceptualinį mąstymą, ką kiekvienas. Įdomus dalykas, kad kada aš važiavau į Maskvą tas koncertą, ar su trio, ar solo, ar su simfonija, ar su trimita, kur aš irgi daugiau ten atgrojau savo, tada jie buvo daug. Dėl to, kad mes, pavyzdžiui, aš nakvoju pas Kabakovo studijai, pusryčiai turėjau pas Garachovskio, pietavo pas Čuikovą, jų buvo daug
Ir jie buvo tikrai artimas, uždaras ratas draugų, nu jie visiškai skirtingi yra. Vat ten kažko jie kūrėjai. Ir jo kūryba kažkaip tai padėjo vienas kitam, kad tai niekas nieką nekapijuoja. Jeigu jūs pamatysite, jie visi skirtingi. Jie visi, kiekvienas tikrai rado savo kelią minę ir labai gerai. Nu, ir taip, toliau mes einam. Va čia, kaip aš jau sakiau, čia Svetlana Kapustinska, peizažas, landscapes. Čia Svetlana Kapustinska, Igoris dirba kartu. Čia Turgenevo kažkokia tai istorija, kur jie ten parašė, iš to padarė jie tą landscape. Ir čia yra viena iš trijų, ne triptichas, nu, buvo trys darbai. Mano vat šitą juodą baltą, kaip sakė, tarsi be spalvos. Antrą ir trečią buvo spalvoti. Aš visas tas, kur ten yra. Kaip, kažkas tai galvoja, kad čia kažkokia klaida, ne, čia viskas apgalvota yra. Antrą, trečią nupirko Eltonas Džonas, aukcionės sodus jai, pirmas lyga pas mane ir aš labai patenkintas, kad čia buvo pirmas. Pirmas visada jie. Čia tas Gryša Bruskinas lėkštė, kur tas pats, apie ką aš jo šnekėjau, kur yra jo darbo vizija. Čia jis padarė keletą lėkštų, vis ten serija yra abėcėlė. Dabar va ten yra diptichas irgi Ivano Čajkovo. Čia jisai man padovanojo, kada man buvo gimimo diena, atrodo, aš neprisimenu. Ten ir parašyta 2 fragmentai Volodijai. A fragmentai kažkokie, ar nuo Botičėlio, nuo Kintarento, jisai kartais paėmė klasikinį darbą ir iš tų fragmentų paėmė mažą gabalą. Ir vat kaip jisai dirba ir darė tokius dalykus. Ja. Apie archyvą mes paskui pašnekėsim, turbūt jau einam toliau. Лёнечка Борис, вот čia, Sirija Rungi. Sirija Rungi, jie dabar Estijos akademijos profesorė, labai gera menininkė, va tokia, ir jo daug turi parodą Šveicarijoje, Vokietijoje, ir jo toks atrodo ir minimalizmas, nu čia ne minimalizmas, vat man sakiau, kad jie iš Estijos, jie viena tokia, ten iš viso buvo, Estai turėjo savo mokyklą, ir Tonis Vinda, Keskula, jie turėjo daug gerų menininkų. Raul Mielė, aišku, ir dabar čia yra Leonid Borisov iš Sankt Peterburgo. Sankt Peterburgas turėjo savo ratą. Yra maskviečiai, buvo Maskva. Ten jie, maskviečiai daug turėjo daugiau pinigų, dėl to, kad tokia buržuazija. Jie daug iš jų, kas buvo dirba ten knygai, darė iliustracijas, jie uždirbo tos pinigus. A šitie iš Piterio, kaip mes vadinam, nors miestas buvo Leningradas, a dabar labai įdomu, jisai vadinasi Sankt Peterburgas, nuo Leningrado visą tą ariją, kažkaip dabar tai turi ten absurdas, visiškai yra. Tai jie dirba ten kačigarams, ten kažkokie ten mašinas, ten stovėjimo mašinas, prižiūrėjo ten ir jie dar visiškai neturi ir negalvoja apie šitą. Čia irgi yra Lionė Borisov, bet tos 3 darbus. Čia yra jau Ukraina, Viktoras Mariniukas. Tik ką mes nesenai šnekėjom su juo per telefoną, jisai gyvas, ačiū Dievui, sveikas, gyvena Odesoje, Odesą aš myliu. Čia toks gražus miestas, įdomus. Aš turiu, aišku, jo daug. Kaip ir Lionė Borisov, mes ne viską, čia pirmą ekspoziciją mes kažką dar. Čia Enekul, jie buvo Tonis Vinta žmona ir labai gera menininkė. Jie kartu dirbo labai galų gale panašu. Čia Estai turėjo tikrai savo mokyklą, jie kažką tai save rado, nors jie visi, aš niekada neužmiršau, kada aš žiūrėjau pas jų namuose, kada jie buvo kartu su Tonis Vinta. Estija televizija pastovi, 24 valandas per dieną Suomi televizija iš Helsinkio eina. Ir va čia buvo įdomu, jie gyvena kaip kitam pasaulyje, visiškai. Ir ten pas jį namuose aš, ir tada buvo Keskil, tada buvo didelė kampanija, kad mes žiūrėjom
Džimmy Hendrikso koncertą Stokholme kažkur tai stadione transliavosi per Suomijos televiziją. Ir mes sėdėjom ten, nu, kavos gerim, tada visi rūka cigaras, ten pyvkės kažkokie, tada valgam ir kažkaip tai prasidėjo tas koncertas, bet aš kažkaip nesuprantu, dėl to, kad ta scena rodo tą stadioną, kokį 50 tūkstančių jaunimą, visi rūka, aišku, marihuaną, čia buvo tie laikai smoking, drinking, never drinking up tomorrow, čia normalus dalykas. Ir išėjo Mičelas, įjungė tą aparatūrą, aš sėdėjau, man buvo labai įdomu. Man labai įdomu, dėl to, kad nesvarbu, kad aš džiazmenas, nebūtų muzika arba gera, ar koks skirtumas kokiam. Ir jisai įjungė, tada čia buvo 60, turbūt, aš nežinau, 7 ar 6, kalonėlis stovėjo ten, aš nežinau kiek, ten ta visa ta aparatūra, tas garsas. Ir ten šurmulys toks išėjo Jimi Hendrix, su visą tau, ten kepurė pasitėna visas, toks jisai atrodo hipiai, kaip hipiai. Ir ta gitara, iš karto visas tas 50 tūkstančių, grina tyluma, nieko nėra. Išėjo taip pat su gitara, prie kolonėlės. Kas žino Jimi Hendrix, ir viskas. Iššoka visas stadionas, ir aš irgi iššoka, aš sėdėjau Estonijai, Taline. Ant sofa. Ir Jimi Hendrixas turėjo tokią energiją, kad per televiziją čia jaučiasi. O čia buvo taip pas... Vladlen Vasilijevich Gavrilčik, legenda buvo. Jeigu Gruzija turėjo per Osmanišvilį, Rusija, Sankt-Peterburgas turėjo Gavrilčiką. Naivistas, su jumoru. Fantastiškas jo eilėraštį, ir jisai kaip jo įdarė parodiją, ten rusų klasika, tam Puškiną, Lermontovą, nu su tokia ironija, su tokia skonį, kad reikia paskaityti, muziejus turi tos eilėraštis, ten ir герой, случайный стихи, и что видела, когда где-то пилит гармонист, на часах анализ мочи интернационалист. Ее реки, беру свою морковку, иду на коридор, да здравствует капуста, кислый помидор. Kabakovas, Ilja Kabakovas. Taip, apie biškį grįžtam atgal. Apie Ivaną Čikovą. Kada aš sakiau, kad jisai yra 2 metrus aukštas, aš dar nebuvau kada jo pažįstas. Aš jį visą laiką matau iš scenos. Jeigu jisai labai aukštas ir visą laiką paskui energingas. Ir vieną metu, 70-ais irgi, dar mes nebuvom trijų, mes grojom duetą su Ganelina. Mes grojom tokį estrados teatras yra ten pačiam centre Maskvoje, ten buvo festivalis džiazo. Ir jisai atėjo po koncertą pas mane ir man buvo aišku, kad šitas žmogus Čigovas puikiai supranta džiazą. Myli, supranta, jisai žino viską. Jisai kaip pradėjo man sakyti apie Miles Davisą, Johną Coltrane'ą, Ornette Coleman'ą, Cecil Taylor'ą. Nu, jisai viskas žino. Nu, mes pasidarėm labai artimieji draugai, jis aišku žino, kad mes draugai jau buvo su Jūra Sobolev. Čaikovas atvedė mane kitą dieną pas Kabakovą. Irgi. Ir tada aš susipažinau su visą tą ratą nonkonformistą maskviečio, neoficialus asmenininkas. Nu ir čia žaidimas. Tas Laivas Gavrilčika vadinasi pas Malevičią. Nu tai jisai be pavadino, nu čia jisai pats sakė, kad pas Malevičią, ir to, kad ten tai matosi, kad juodas kvadratas Malevičią. A tą darbą Kavakovą ir Malevičių jam irgi be pavadinimo, nu, kažkaip tai visada menininkai visada žaidžia. Menas yra žaidimas, kaip kažkada tai, jeigu kažkaip Hermaną Hesę Viktoro žaidimas, ten viską apie šitą parašyta. Menas ir menininkai visada žaidžia. Su idėjom, su ta, kaip papuolė parankas, kaip tos žiūrėk, kaip Gavrilčikas padarė tą objektą. Čia Olegas Vasiljevas. Olegas Vasiljevas. Visą gyvenimą jie turėjo studiją ir dirba kartu su Erika Bulatova. Ten buvo viena patalpa ir dabar jie yra iš kairės Bulatovo studija ir dešinės Vasiljeva. Principas jo darbo buvo toks. Pusę metų jie dirba kaip knygas iliustratoriai, vaikiškas knygas, ir galų gale aš turiu tos visos knygas, reikia pagalvoti apie šitą. Pusę metų darė paveikslus ir Erikas, ir Olegas Vasiljevas tada dirba savo. Jis labai geras, ir paskui irgi išvažiavo į New Yorką ir jo prieš kokį 10-7 metų, kada jisai, jo prieš 7 metus išėjo.
dabar Marija Teresė Rožinskaitė. Marija Teresė Rožinskaitė ir Igoris Piekuras buvo fantastiški žmonės. Kiek laiką aš ten sėdėjęs Žirmūnų toj virtuvė, dar vaikai buvo jo, kur dabar pastatė jo sūnus tas. Jie buvo maži ir kažkaip. Ir jo studijose, ten, kur studijos yra, kur Užupė, ten, kur namas Kurmėnys. Nu, jie buvo, mano sūnus, dabar kažkaip aš jie pažinau, jie buvo fantastiški. Jie turėjo savo stilių, jie dirba du žmonės, vyras ir moteris, visiškai skirtingi mena. Nu, gyvenime jie taip mylėjo vienas kitą, kad aš dabar mane paprašė parašyti straipsnį apie Igorį Piekurą. Aš negaliu rašyti tik tai apie Igorį, bet Marijos Teresės. Ir to, kad jie buvo taip, sakiau, kad jie, aš niekada neprisimenu, kad jie buvo atskirai. Jie visada buvo kartu. Kaip jie dirba, kaip jie kalba apie tą, ką jie darė, arba Igoris, kaip jie analizavo tą darbą, čia buvo fantastika. Ten nebuvo tokio malačių, nu labai gerai, jo, einam gal. Ne. Jie absoliučiai sakė, ne, va, žiūrėk, jeigu šitą būtų čia, vienas yra toks dalykas, kad ten jokia variacijas negali būti. Jeigu yra variantas, kad vat, šitą reikia biškį žemyn, ar virš, jo viskas, čia nebaigta darba. Darba turi būti iki galo, iki paskutinis milimetrai įstatyta. Ir vat, jie ten diskutavo visas tos dalykas ir kaip, aš prisimenu, kada jie ten, tas peizažas pas mus yra čia. Ir jie sakė, nu, jie nuo pat pradžio, aš dar nebuvo baigta tą darbą ir vat, tas linijas, kaip jie sakė, kad jie tada, jie sudaužė perspektyvą, kitaip atrodo, jie čia buvo, taip ir yra. Ir vat tie objektai, jūs matėt, čia yra du objektai šitoje ekspozicijoje. Marijos Teresės ir mes jo, kaip aš suprantu, žinom tik jo paveikslų, kada jie buvo ligoninėje, ten iš ligoninės serija, o čia jie visiškai kita. Nu, plus neužmirškit dar vieną dalykas labai svarbu, kad beveik visi tas menininkas, kur jūs čia matėt, jie buvo Tarybų sąjungos, Dailininkų sąjungos nariai. Šansų nėra, vat, šitas ar tas atnešti Tarybų sąjungai, Tarybų sąjungos, jo kaip vadinasi, Tapytojų sąjunga, jo kaip nes aš užmiršau, aš pats narys kompozitorių sąjunga Lietuvos, jo Dailininkų sąjungoje, ir kad jie nupirks, šansų nėra. Dėl to, kad jie pastovi, turėtų tą kompromisą, reikia gyventi, reikia pinigus, vaikai, kažkaip jo. Nu ir įdomu tas dalykas, kad laikas jau parodė, kad viską, ką jie darė neoficialiai, daug geriau negu oficialiai. Dėl to, kad jo, čia kitas dalykas, žmonės atidavė savo, kaip sakė, sielą. Evgenijus Antanas Cukermanas, jūs jo pažįstate turbūt, mes jo Lietuvoje žinom ir irgi mano senas bičiulis, senas žodis toks įdomus, nu vis tiek. Įdomu ta, kad mes labai gerai su juos draugavo, kad jis darė pirmas mūsų plokštelis, trio ir mano solo, jisai darė visas tos konvertus dizainą, vinilai buvo. Jisai labai gerai. Ta, sakiau, toks Evgenijus Cukermanas, jisai visai kitoks, kaip jūs žinot, kaip ten galerijai jisai buvo. Arba vat šitą legato. Legato čia muzika, dėl kad, žinot, jo ir labai gerai, ir jisai fantastiškas. Nu, vat šitą sieną pas mus, mes taip išeina personalė Raulė Mėlė. Klasikas, estų klasikas, irgi, kaip sakė, akademikas. Ir vat man labai patiko ta idėja Onos ir Petro architektai, kad jo padarytų. Iš visą architektūrą parodą, aš galiu pasakyti, fantastiška. Puikiai architektūra, jūs matėt, kaip jo apgalvota ir visą. Nu taip išėjo, kad jis turi savo atskirą, galima sakyti, sieną. Čia tik yra Raulė. Tie dvi darbai, čia šitos keturios. Redux. Redukcija yra, kiekviena turi savo numerį ir tie du darbai. Čia Eduardas Štenbergas.
jisai jo išėjo irgi, gyveno paskutinį metus Paryžiuje, vot jisai toks. Ta idėja pono Gilūną apie šitą salę, kuratorių, kad jau padaryti tokia, tas, kas susirišė su Malevičiu ir jie puikiai, čia vis tiek tikrai visi darbai kažkaip susirišė. Ir ten, o tie darbai, Štenbergas irgi buvo žmogus. Jisai dirba su Claude Bernard Paryžiuje ir Paryžiuje turėjo, jis daug turėjo visokią parodas ir paskui Claude Bernardas norėjo šitą darbą paimti, Eduardas jam neatidavė ir paskui mes sužinom, ten iš tos pusės parašyta, kad čia etiudas Vladimiro, čia man. Vladimiro parašyta, taip kažkaip, nu kažkaip jau taip, kad tas etiudas po mano koncertą kažkada padarė. Čia yra dar viena darba Grigorija Bruskina iš Abėcėlė irgi serijos. Čia Vincas Kisarauskas. Aš labai buvau patenkintas, dėl to, kad aš turėjau Vincą Kisarauską. Jisai visada dovanoja man kažkokią tą stebuklą. Kad vat jisai darė paveikslų, ten jo vat šitą. Nu, jis mylėjo daryti visokie objektai. Surado kažkokią šiukšlių dėžę, kažkokią dalyką ir jisai padarė puikų objektą iš šitą. Vat kaip, vat čia ir toliau ten pamatysi dar. Čia yra dar vienas objektas Marija Tereza Rožanskaitė. Ir ten viduje yra, čia buvo padaryta, kada prasidėjo ta perestroika, 92-ais, dar pas mus buvo tie talonai, tai vat jie išnaudavo, nu ir plus ta raudona linija, čia irgi po ten L. Lisicki ir kažkaip jie eina iš tos. Kaip jūs pažinote, kaip jūs bendravot su Lietuvos, tai jo. Rinkdavote tą. Kada aš atvažiavo į Vilnių, mane atsivežė Jonas Civinelis, buvo orkestras Nemuno žiburiai. Ten buvo tokia istorija, jeigu apie mane. Aš buvau būgnininkas, kada man buvo 14 metų, aš grojau International Siemens Club Archangelske, jūreivių klubas. Archangelskas tuo metu ten buvo tik tai užsieniečiai. Čia buvo didžiausias Tarybų Sąjungos portas. Ir ten buvo griekai, anglai. Buvo jūreivių klubas ir mes ten grojom džiazą. Švedas buvo toks pianistas iš kažkokio, jie gyveliai buvo gulagi ir tai ten lyga, aišku. Ir mes grojom tą džiazą pastovi. Ir 67-ais tada buvo tokia sistema Sojuz koncert. Sovietų Sąjungos bendra organizacija, kur prodiuseriai, kur organizavo koncertą. Ir visi važiavo visur. Visi, per visą Tarybų Sąjungą, vis pastovi kažką štai važiuoja ten atvažiavo. Čia paskui tai buvo pasikeitimai. Ir prieš tai aš buvau Sankt Peterburge, mane pakvietė groti ten music hallas, buvo pirmas music hallas Tarybų Sąjungos. Rachlinas toks buvo labai geras choreografas ir režisierius. Ir aš ten buvau tik 3 savaitę. Ten buvo toks bardelis. Nu, prikučia aš, džiazmenas ir tada ten kašmaras, nu tikrai kašmaras. Ten, nu, aš pabėgau, aišku, aš grįžau į Archangelską, atvažiavo Nemuno žiburiai ir susirgo būgnininkas. Ir jie pradėjo ieškoti būgnininką Archangelske. Ir jam kažką štai sakė filharmonija, nu ten yra kažkoks tai biški toks irgi kuku su to džiazą. Pabandykit. Jie mane surado, atvažiavo, aš atėjau į filharmoniją, didelį filharmoniją, tada džiazas buvo visur. Kiekvienas kinoteatras grojo džiazą, orkestras, džiazą buvo krūva. Ir kada aš pradėjau groti džiazą Archangelskėje, tada dar Beatlų nebuvo, buvo rokas jo kažkaip, nu džiazas buvo tokia injekcija, kad mes buvom tokie stiliakas, amerikoniškas, ten švarkas, nu absoliučiai. Taip ir vadinasi, štatininkai jie. Nu ir atvažiavo tas orkestras, jie mane surado, atvažiavo į filharmoniją. Nu aš man buvo 19 metų
Aš jau groju orkestrą, natas puikiai skaitau, viskas tvarkoj ir mes parepetavom. Koncertas buvo, atrodo, tam 7 val. Aš neprisimenu, 4 val. Pusė 5, tokia mes surą, pusę valandą parepetavom ir aš atsisėdu vakare koncertą. Sugrojom tą koncertą ir viskas, mano žlekė pinigus, aš grįžau namo. Pas savo mamą kitą rytą, Jonas Civinelis, aš mačiau tą juodą Volgą tą atvažiavo mašiną. Ir mama sakė, haha, kažką taip atvažiavo Aristos. Tie laikai, juoda Volga, KGB. Sakė kažką tą, mes žiūrim, да не, вот там šitas lietuvis, dirigentas, kur ten orkestrai išėjo, jie atvažiavo pas mane, atvažiavo tai Jonas Civinelis, labai inteligentiškas žmogus buvo jisai. Ir sakė, Володя, puikiai šneka rusiškai. Sakė, вам здесь нечего делать. Aš sugrojau tą, beveik be repeticijos, tą koncertą, sakė, važiuojam su mumis į Lietuvą. 2 valandą lėktuvas. Tada buvo Archangelskas, Vilnius lėktuvas buvo. Aš pažiūrėjau savo mamą, sakau, šinok, važiuok. Ir viskas. Bet taip aš atvažiavau į Lietuvą. Turbūt metus ir pusė kažkaip ten, kažkoks daugiau negu 1 metas. Aš gyvenau Gintarė, viešbutį 411 kambarė, filharmonija apmokėjo, aišku, visą. Aš niekada neužmiršau kovo, čia buvo kovo mėnesį. Kovo 8 pristatyti Tiulpanų buvo jūra. Gražiai atrodo, paskui senamiesty irgi ten matosi. Tos raudonas, tai man aišku, sukrasavo ten. Ir kažkaip aš ten pradėjau filharmoniją. Mano pirmas skambutis buvo Laimė Martinkėnas. Laimės Martinkėnas, otorinolaringologas, labai garsus daktaras. Ir jis mano toks geras draugas. Jisai susipažino mane su visu čia. Ir paskui mes susipažinom su Kūru. Su Algimantu Kūru. Ir vat kaip Maskvoje Vanis Čaikovas mane įvedė į to ratą, tą nonkonformistą Maskvoje, tai Kūras mane įvedė į dirbtuvę Antanavičių, Linas Katinas, Algimantas Švėgžda. Nu ir vat taip mes sudraugavom. Ir tiek, vat, kaip aš važiavau, dėl to, kad paskui daug vėliau, kada aš pradėjau važiuoti į užsienį, niekagi neleidžia. Ir mūsų taryba buvo neleidžia tą tarybą valdžią išvažiuoti į užsienį. Nu, dėl to, kad aš važiavau ir kur aš einu, aš aišku einu arba Pompidou, arba Tate Gallery. Man dėl to, kad nuo vaikystėje aš pripratęs, aš nuo vaikystėje gyvenu su menininkai. Jie patys geriausi mano draugai, dalininkai. Ir kažkaip tai, nu, ir mes tada atsisėdam pas Kūrą dirbtuvėje, grojam skatą. Taip vadinasi, kaip mes sakėm, после перетягивания каната antrą vietą, žinote, arba kanatą ten, arba skatą. Čia paprastas žaidimas, но не dėl to, kad žaist kortomis. Ten jokių nei pinigus, nieko ne. Nu, laiką aš, Antanavičius, Kūras, Alfredas Andriuškevičius, paskui prie mūsų buvo dar Algimantas Šeškus, Valdas Gurskis, vat tokia graži kampanija. Ir aš papasakojau apie tą, kur aš važiavau. Atvežė kažkokią ten videos, knygas, albumas, iliustracijas, nu, vat tokie dalykai, taip susipažinau, susidraugavom visi. Nu, Vilnius gi mažas miestas. Tas ratas Lietuvoje irgi buvo uždėstas. Gal jie nebuvo tokie aštri nonkonformistai kaip Maskvoje, Maskviečiai nebėjo nieką. Ten Kremlius arba iš tos pusės, arba tu iš tos pusės. Ten negali būti jokių kompromisų, arba tu už tą Brežnevą, arba prieš. Visi buvo prieš, iš mano draugų, iš mano ten poetai, rašytai. Pas mus irgi buvo vis tiek, nu, šalis maža ir kažkaip tai, vat, tas ratas buvo puikus ir dar yra, ačiū Dievui. Tai taip aš susipažinau ir paskui dar vieno svarbu dalykas, kad jie koncertai. Visi jie, va tie ir poetai, ir rašytai, ir tapytai, jie visi visada atėjo į mūsų koncertas. Nesvarbu, kur mes su trio buvo tada tikrai. O dabar aš jau žiūriu į tą istoriją, o dabar išeis tą knygą Būgnininkų dienoraščių savaitę. Ten viskas yra apie šitą. Aš viską rašau, kas ten yra ir kas buvo, jeigu jūs įdomu, paimkite ir apie dalininkų, ir apie tapytojų, ten daug yra viską. Nu taip susipažinau ir paskui toks ratas buvo, mes buvom tikrai. Raimundas Lišys, Dalia Kasčiūnaitė, Vincas Kisarauskas, Valentinas Antanavičius, Kūras, Alfredas Andriuškevičius, kaip toks flagmanas viso to judėjimo. Paskui buvo padaryta 24 grupė, kur aš ir pats irgi narys buvau, ten keletą kartų dalyvavau tos parodos. Nu ir
Man buvo įdomu. Aš mylėjau tą ir dabar myliu. Ir kada aš sakiau, kad aš gyvenau su tos paveikslus, objektus, čia didelis gabalas mano gyvenimo. Ir aš ne kolekcionierius, aš ne tik tai man reikia nupirkti. Aš myliu tą, ką aš turiu. Ir aš gavau kaip dovaną visą, tikrai su meilė. Nu, va taip ir buvo. Ir irgi, kada mes atvažiavom Maskvą, Taliną, Rygą, paskui vėliau, kada aš ten važiuoju, ten į Prancūziją, aš Šveicariją, aš groju pas ten Gianfranco Cometi studiją, nu, daug ten kažkaip. Ir su Penka mes pažįstam. Ir paskui, kada tie nonkonformistai, jie visi išvažiavo. Rusijai nereikia nei vienas. Tabakovas gyvena Niujorke, jisai amerikonas ir turi puikiai didelį namą. Nu ir kažkaip. Tabakovas pristatėvas mano dukrė Marija, gal mano dukrė, jeigu kas pažįsta. Krikšto moteris buvo Evgenija Valerija, Evgenija Cukermano žmona ten tokia. Ir čia irgi buvo labai įdomu, kad kada ten, taip. Nu, einam toliau, jeigu kada reikia pasakyti. Dar vienas objektas Vinco Kisarausko. Vat žiūrėkit, koks visiškai kitas. Va čia du objektai Vinco Kisarausko. Jis visiškai kitas, negu mes jų žinom iki šiol. Ir aš žinau todėl, kad čia pas mane namas buvo. Aš žinau, kad aš labai laimingas. Ne tik tai dėl to, kad aš padovanoju visą tą muziejų, kad jie visi gali šitą pamatyti. Dėl to, kad čia labai aukšto klasė menas ir dabar istorija praėjo tiek metų, kada ten daug pas mane buvo, ten uždaryta savo saugyklai, dėl to, kad ten turėjo aš tą padaryti. Ir jeigu dar prieš keletą metų čia buvo praeitis, dabar matosi, kad čia istorija. Tikrai atspindys tą 20 amžių tokį vidurį. Nu, pažiūrėkit, koks Valentinas Antanavičius. Koks jo asambliažas, na stražai myra, nu tai čiagi, ir kada padarytas. Čia visas tas darbas buvo padaryta ne po to, kada jo baigėsi, kada mes Lietuvoje pasidarėm jo laisvę. Čia buvo padaryta to laiko, kada buvo, toks absoliučiai bala, brežnevizmo buvo laikai. Antanavičius. Dar nebuvo jokių perestroikos, nieko. Už mano nugarą Linas Katinas ir iš kairės Linas Katinas, jo asambliažas. Nu, kiekvieną atskirą, nu ir kaip bendrai. Puikus menininkas. Aš prisimenu jo tėvą. Jisai sėdėjo. Pas savęs studijai mes buvom užėjim su Valdu Niniškim. Linas buvo. Į ten, nu jisai spalvą turėjo, jisai buvo genijus. Jisai genijus dėl jautrumas spalvos. Nu ten kažkokie tai objektas visada. Viduj jisai kartais. Iš ten buvo, kaip aš prisimenu, tą džezvą, kavos daryti. Ir mes sakom, nu kam, tokia gera abstrakcija. Ir kam tas buvo? Jisai sakė, ateis komisija. Jeigu ta nebus, jie nepriims. Čia yra Vladimir Vasilijus Gavrilčik, va ten, kur mes jau matėm laivą, bulvis kilogramas vadinasi. Mes turim kolekcijai tos du paveikslus bulvis kilogramas, čia viena iš jo. Čia yra Raimundas Sližys, koks nuostabus pasaulis pagal Louis Armstrongo dainą It's Wonderful World. Absoliučiai ironiška, sarkazmas, nu tos rutina, sovietinė rutina, pinigų nėra, nieko nėra, tos džemsys, tos tapetai aplink. Ir su tokia ironija jisai darė tą darbą, kad sakiau, kad kartais, kada jie buvo pas mane namuose, kažkas primityvizmas, naivizmas, jie nesupranta, dėl to, kad jie nežino ir muzikinį dalyką, dėl to, kad aš pas jį studijai visą laiką groju muziką. Ir Armstrongai tai labai mylė. Ir vat koks nuostabus pasaulis, čia kitas pasaulis.
Čia yra Ivars Poikans iš Latvijos. Irgi, kada aš atvažiavau į Rygą, ten, kada nors groti koncertą, jis visada buvo salėje sėdėta, antroje, trečioje eilėje, aš visą laiką jo matau iš scenos. Jisai irgi su jumorai, mes turim 4 jo darbų, atrodo, ir visi jo į tą tematiką, sekmadienį mikrorajone, toks, važiuokit dabar kur nors Karoliniškį, Šeškinį, ten tie namai iki šios stovi, ir visą tą situaciją. Викторас Пивоваровas. Viktoras Pivovarovas, iš tos Maskvos nonkonformistų rato, jis labai geras draugas ir Kabakovo, ir Čivkovo. Jos senai gyvena Pragoje. Milena Slavicki, kur buvo Čekijos nacionalinė muziejų direktorė, jo žmona yra. Milena jo išvežė iš Maskvos. Jie atvažiavo, pas jį pirmą žmoną mirė išėję. Ir jisai buvo vienas ilgą metų, paskui kažkaip taip atsitiko ir jisai išvažiavo Pragą ir ten jisai dabar pasidarė toks tikrai Čekijos nacionalinis herojus. Ir aš pas jį namuose matau, mes geriam arbatą su Vaclavu Gavelą, kada jisai iš kalėjimo ten kažkaip jie buvo draugai su Vaclavu Gavelu, jis irgi gyvas ir sveikas, ačiū Dievui. Jo sūnus gal pažįstamas Pavelas Piperšteinas. Čia yra Viktoras sūnus, labai garsus Rusijoje menininkas dabar. Čia yra Juračka Dyšlenka, Sankt Peterburgo menininkas, paskui išvažiavo į New Yorką, gyvena Amerikai nuo 80 kažkada. Ir jisai irgi, kaip pavyzdžiui, Maskvoje Sobolyvas buvo, kad visiškai atskirai stovi. Tai Jura Dyšlenka tai buvo Sankt Peterburge, paskui New York'e. Irgi, 3 jo darbų. Čia yra irgi Vladinas Gavrilčikas, į karą nukritimas. Situacija, kaip visada, pas jį yra daug ironijos. Kiekvienas gali būti į karas, jeigu neprisigėrė. Jeigu ne per daug išgeria, gali ir būti, kad gali ir nebūti. Į karą kritimas, kaip jisai išvisai. Įdomu ta, kad jisai kada jisai išėjo, jam buvo 90 su kažkiek, pas jį tokių mėlyną akis buvo didelį, tokia barzda. Ir jisai pradėjo skinti dantį. Tokia aukšta klasė intelektualas buvo. Aukšta. Jeigu jūs paskaitysite jo eilėraštį, tai tas, kur jis darė kaip parodės, jis ten matosi. Čia pas mus, nuo galo, mes paskui, čia vienas iš Iljos Kabakovo albumų. Полетевший Комаров, vadinasi, skridantis Komarovas. Albumas jie padarė kartu su Garachovskiu. Garachovskis turėjo savo tokią pusę oficialiai ten, kur galima daryti, ten, mašiną. Kažkur tai jisai, kaip jis sakė man, kad jisai nupirka kažkur tai muziejų už porą konjako bonkų. Ten visą tą gargarą atvežė savo studiją ir ten jie ten darė nelegaliai, ačiū Dievui, dėl to, kad sakiau, kad ten. Čia reikia skaityti kiekvieną lapą, nuo pat pradžių. Dėl to, kad čia tokia įdomų istorija apie žmogų, apie tą, kad jo neįmanoma gyventi, ta erdvė. Čia buvo tikrai protestų menas. Jie neįmanoma, jie nori išskristi. Nors iš kitos pusės, jeigu čia pažiūrėsiu, iš paskutinį puslapį, kur tas paaukštis, Kabakovo studija buvo viršui. Ten namas Rasija vadinasi, akcioneriai bendrija. Per jo langą pastovi tas paukštis. Ir vieną kartą jisai sakė taip, kaip idėja buvo, tai gavo. Dėl to, kad žmogus pasidarė paukštį ir išskrido. Ir Pompidou stovi jo darbą žmogus, kur iš savo būtai, tai toj lovai aš miegoju pastovi. Ir yra knyga išleidžia Šveicarijos. Taip, čia Kabakovas. Šitą darbą mano specialiai, aš jo myliu tą darbą. Skrydį su taburetė. Dėl to, kad kažkas tai gali skrydžiai su Aeroflotą. Čia tokia žaidimas su, dėl to, kad sakiau, kad tai tie, kažkaip tai ir mes juos spausdinam čia Vilniuje. Atspausdinta, mes sėdėjome Maskvoje, prisimenu, kada jisai darė tą darbą, paskui sakė,
nėra kam atspausdinti, paskui aš paskambinu savo draugams, Danutė vyras, kaip veikia. Nu, ir mes jo, sakiau, yra, važiuojam į Vilnių. Mes atvažiavom čia į Vilnių ir padarėm 40 kopijų, atrodo, kad. A čia irgi Eduardas Grachovskis, kur mes jo ten matėm, avalas. Вот šitas jo žaidimas su istorija. Dėl to, kad nuotraukai ten moteris 19 amžių. Vat kažkaip tai jo. Ir paskui pasidarė, ten matot, ten mašina, nu vis tiek vidinė energetika, čia, kaip mes sakėm, rusų kultūra buvo aukšta klasė. Aišku, kada tai tas bolševikai, Leninas, Stalinas, jis sugadina viską, ką galėjo. Nu vis tiek mažas sluoksnis likę. Ir ten paskutinis lapas to albumo, to avalą. Ir vis tiek jie ten paskui atsidarė. Atrodo, kad jo prapuolė, nieko nėra, vat šitą viskas juoda. Ir paskui jo jau. Nu čia kaip iliuzija, mes visi svajojam, kad taip ir bus. Čia dar vieną darbą Svetlanos Kristianska, kur vat mes jo, ten, kur jo peizažas yra. Teisingas veiksmas ir neteisingas veiksmas. Veiksmas numeris 3. Labai konceptualinį darbą, labai gerai. Jie padarė keletą tų darbų, maždaug taip ir. Čia yra raudonas paviljonas mūsų bendro darbą su Kabakovu Venecijos Bienalė 93. Čia eskizai yra. Čia buvo labai įdomu. 93 Vienės Bienalė buvo Namdžumpai, Hamilton. Ten buvo absoliučiai. Ten buvo tokia idėja. Bonita Olivija buvo kuratorius tą Bienalę. Jis paskambino Kabakovų ir sakė, kad klausyk, rusų paviljonam nieko nėra ši Bienalė. Ir kad reikia ten, jeigu nori dalyvauti. Mes sakėm, kaip mes galim dalyvauti, ne aš rusų pilietis, ne Kabakov. Kabakov amerikonas, aš lietuvis. Viskas, mūsų neįleidžia. Nu, kažkaip tai jie pradėjo šnekėti, tada Lionė Bašanovas buvo Rusijos kultūros ministro pavaduotojas, sakė, nu gal reikia ką, nu, tik tai gerai, sakė. Tegul jie ten ims tą paviljoną, nu niekaip, kad Rusija nebūtų minėta, kad mes neatstovaujam Rusiją, tai mes tikrai neatstovaujam Rusiją, tai viskas tvarkoj. Tada Ilja man paskambino, mes turėjom tą idėją, dėl to, kad mes jau padarėm prieš tai keletą darbų. Kartu pirmiausia buvo raudonas vaganas, kur stovi dabar Ermitaže. Paskui mes padarėm Ronaldą Feldmaną galeriją New York'e Vandens muziką. Ir paskui mūsų koncertas buvo Šato d'Airon Prancūzijoje, kur Žan Huberas Martenas kuravo. Ir paskui šit paviljonas. Tai aš padariau tokį koliažą iš sovietinės dainų kaip demonstracija Raudona aikštė. Nu tik tai aš ten paėmė, ten buvo toks Nikolai Švedas, sovietų ten komunistas, gyvena Vilnius, jis buvo kažkoks toks, nežinau. Aš radau jo, vasas viskas, sumontavo viską ir kažkaip ten buvo, atrodo, kad ten Venecija, iš kitos pusės kanalai Grande, Gondolieri, a ten дорогие товарищи, ну и ten поздравляем, ten sveikinam su ten 1 gegužės 7 lapkričio, kada ten buvo dar kažkoks. Nu ir vat kažkaip tai vat taip. Iš vokiečių paviljono šalia mūsų mes susidraugavom su Hans Hake. Jisai super žmogus. Vokietijos paviljonė buvo Hans Hake ir Namdžumpaikas. Visi buvo ten. Visi. Absoliučiai. Kiekvieną pusryčią mes sėdėjom, kiekvieną rytą su Namdžumpaitį mes kažkaip susidraugavome, kada jisai sužinojo, kad aš iš Lietuvos. Mačiūnas, sakėt, Mačiūnas čia buvo dievas mūsų. Fliuksus. Nu ir mes kiekvieną rytą susitarim 9 valandą, turim su juo pusryčiai. Mes kiekvieną rytą džardinį, kavinį ten yra, ten mes turėjom pažiūrėti. Nu ir ten buvo taip. Ir Hans Hake. Pagal mane Hans Hake 93 buvo pati geriausia instaliacija. Dėl to, kad aš nežinau, kas nors matė tą, jūs galite internete surasti. Visas Namdžumpaikas buvo už paviljono sienos, jisai ten buvo kažkaip kur sodas, a visas vokiečių paviljonas buvo absoliučiai baltas, tokia vokiška baltas. Ne ten baltas, ten mėlynas, baltas, ten geltonas, baltas. Ir visą tą grindį jisai susidaužė tokie metras ant metras betoninį plytą ir ten va taip
stabiliai vaikščioti neįmanoma. Ir visą laiką toks biški dulkis, baltas sienas ir parašyta Germanija. Nu, čia buvo fantastiška darba. Fantastiška. Taip. Atėjo Vokietijos kultūros ministras į mūsų paviljoną. Ir sakė, nu, vat kokį pas jūs gerą darbą. Tada Raminta Jurėna, tai buvo irgi buvo atvažiavę. Kokį? Nu, vat tas mūsų paviljonas. Katastrofa. Nu, просто žiūrėti neįmanoma. Ten gan skakė, ką jis ten sugalvoja. Paskui mes turėjom pavalgyti vakare. Sėdėm su Hansnagė. Sakėm jam tą istoriją. Jis sakė, gerai, pas mane buvo Rusijos kultūros ministras. Sakė, taip, vos kokį pas tave darbą. A ten Tarasas su Kabakovu, ką jis ten įsidarė? Mes padarėm parodiją ant Raudono aikštę, aišku, Sabačiai būdką mes tą pavadinim. Ir dėl to, kad aš ten padariau tą muziką, dėl to, kad atrodo, kad jo viskas perestroika, nu nėra ta SSSR, nu vis tiek ten lait iš tiek tas šiniukas kažkaip. To va tai buvo įdomu. Ir dar buvo įdomus dalykas, kad jo apie kokį, va ten, kur mes turėjom tą valgom visi bendrai kažkokį tą restoraną, apie 11 valandą mes jo baigėm, atėjo Liudvigas. Liudvigas labai garsus, tas, kur turi savo keletą muziejų pasaulyje, atėjo pas mus, atsisėdo, mes sėdėjom su Kabakovu, jisai paėmė kažkokį taburetį, atsisėdo ir sakė, vyrai, aš noriu nupirkti tą darbą. Nu, mes, kaip nupirkti šiek tiek, ką atidarėm. Nu, sakė, paskui baigs ir aš paimsiu savo Köln ten, kur Liudvigo muziejus, ten, tą paviljoną jūsų. Man reikia atsakymą, dar niekas nieko nežinom. Kas bus, man reikia atsakymą iki, kad jisai sakė, 6 valandos ryto. Čia buvo 11 vakare, nu kaip čia, mes pažiūrėjom vienas kitas su Kabakovu, nu, gerai, kaip minučią. Jisai išėjom, nu, aišku, čia kažkas tai pirka instaliaciją, tai vyrai, tada buvo dar. Nu, aišku, jis nupirka, mes perdavėm. Dabar jie Kölne stovi muziejuje. Čia buvo labai įdomu. Tai ir mes gavom diplomą už šitą darbą ir sužinojom 9 valandą iš ryto apie šitą. Jis jau žinojo. Viskas aišku ten. Jis jau žinojo ir kažkaip ten. Nu, jisai labai, Liudvigas buvo labai pratingas, geras, tikras tai muziejininkas ir kaip aš sakiau, kad Justinai, sakykime, muziejišikas, dėl to, kad ta rusiška še skamba labai gerai. Nu, ta istorija. Nu, čia Lionička Sokov. Nu, aš žmogų, aišku, mylėjau ir myliu jo objektai. Buvo du. Vienas buvo, Gavričius buvo Sankt Peterburge, nu, Lionė gyvena Niujorke. Jisai pabėga iš Tarybų Sąjungos, aš nežinau kada. Gyvena Niujorke, jisai pačiam Broadway downtown turėjo puikią studiją. Atsargiai. Puikią studiją ir aš atvažiavau pas ją. Ir mes žiūrėjom tą darbą, aš sakiau, nu daugiau ironiškai, ta situacija, kad Lenin kažkaip tai guli mavzolėje, ne kažkur tai ten kavinė, ir kaip turi būti kaip visi žmonės. Ir mes kažkaip tai šnekėjom, man patiko tą raudoną, mes ilgai šnekėjom apie tą darbą. Ir ant galo pas mane buvo tokie ten su būbnais, aš ten groju koncertą, ten būbnai, mes buvom koncertą prieš tai, paskui su būbnai. Ir aš paėmė, galvoju, kodėl taip sunku tą dalyką, aš ten pradėjau žiūrėti, jis man įkišė, sakė, čia tavo dovana. Taip, tas mausolėjus atsidarė pas mūsų muziejuje dabar. Nu ir paskutinį darbą to ekspozicijai, mūsų vakarienė pas Ivaną Čuikovą, jo, pas jį namie. Čia yra. Čia va tas Rečной vokzal. Čuikovas buvo, atrodo, ten 7 aukšte, Kabakovo būta buvo 4, Pivovaros 4, jie visi buvo menininkų namas, kur gyvenom, kur, kaip aš sakiau, kad pusryčių mes turėjom pas vieną, pietavom pas kitą. Ten ir čia aš, Ilja Kabakovas ir Ivano Čuikovo dukrė Ženė. Evgenija, kur dabar Kölno universitete profesorius. Geri buvo laikai. Ir matai, Čuikovo būtų ten, vos ten visą ten apie meną, aišku, jeigu ten peržiūrėti jo. Labai gera idėja buvo ir kuratorių, ir architektų padaryti tą archyvą per vidurį, aš labai patenkintas. Labai gerai, galima apžiūrėti, galima ten neužmiršti rusų kalbą.
Vintelė. 85 Kabakovas jo nekenčia Tarybų sąjunga, nei valdžia, nei nieka. Ir jisai jo turėjo, kad čia viskas reikia išvažiuoti. Dėl to, kad darbų neturėjo, nu kiek galima gyventi iš iliustracijos vaiko. Iš jo turėjo Jean-Hubert Martinas, jam darė pirmą parodą Berne Šveicarijai. Ir jis padarė va tą seriją, metinį atvirukai su to kiksmelažį, jo, kaip ten to vadinasi, jos rusiškas. Dėl to, kad ne aš, ne Kabakovas, mes slengą rusiškai niekada nenaudojam. Nors pas mus buvo Čikago, mes turėjom performansą, vadinasi, Olga Georgina у вас кипит. Ольга Georgina kažką štai ten vyrį pas jūs. Nu, žinot, komunaliniai, tas virtuvės Sovietų sąjungai buvo, ten aš pats prisimenu savo vaikystės, ten tą būtą, tą namą, ten stovi iš karto ten 10 stalo, ten 10 moterį kažką. A tas performansas, nu, ten, kaip rusiškai sakė, mat perimat. Ten tokie, žodžiai, kad aš buvau raudonas, nu, aš skaitau tą tekstą, aišku, ten buvo, tai va čia vienam filmė įsiradėm tas gabalas. Ir ten labai daug imigrantų, tai ten Čikagoje didelį lietuvių komuną, kur visi atėjo, pas mus atidarėme Čikago muziejų. Ir paskui po spektaklių, po to performansą, tai jie pas mus ir jie pradėjo su mumis taip išnekėti, ten, man, ir mes kažkaip stojame, negalim suprasti apie ką. Jie sakė, vyrai, jūs dabar tik tai kas scenai. Mes sakėm, tik mesgi aktoriai, čiagi tekstas, mes juos skaitam. A taip ne aš, ne Kabakovas, ne vienas iš to draugų, kur jūs čia matėt, nenaudoja tos žodžius. Jie tokia aukštą klasę galima sakyti, jeigu galima sakyti žodžiai, inteligencija, nu nenaudoja. Ir va čia Kabakovas padarė tą žaidimą, padarė tas atviruką, tas tabličkės, kaip vaikų dirželė. Nu, per tas tabličkės mes matėm tokią žiaurišką rusišką tą slengą visur. Nu, ir maždaug taip. Va čia Garachovskis irgi tas žaidimas kaip su istorija savo. Čia irgi Garachovskis. Ir čia aš turbūt vienintelis, kad aš turiu visą tą seriją. Jis man padovanojo visas tos. Ir mes jo 92-aisiais rodom Vilnių, pas mane prisikabina kažkokie bandytai. Ir va tada aš jo gavau, kad čia rizikinga šeimui turėti tą namuose ant scenos. Ir viskas. Aš kažką tai palikau namuose, ten šitą, dar ką ten dar buvo. Taip viskas buvo uždaryta. Va čia dar vienas įdomus, va čia tas Leonidas Borisovas po mano koncertą Sankt Peterburgė, kur matėm tenai, čia yra Grisha Bruskinas. Va čia toks Kabakovas buvo 61-56. Va čia, kur aš, kaip aš sakiau, Znание sila, kur Sobolevo buvo redakcija, jie darė visokie iliustracijas apie tą ufą ten, apie kažkur. Kas šitą Vinį įkalė į sieną, jie dabar Pompidou, čia buvo antra. Ir jie man padovanojo, aš nežinau, kada aš turėjau kažkada. Ten iš tos pusės parašyta, dėl to, kad Ilja žmogus su humoro, sakė, Volodin, jeigu pakabinsi ant sieną. Ir Tarasovas, tai, kaip бы, sakė, jeigu Vinį surasi. Ten iš tos pusės. Ten buvo kažkoks, pas mane buvo toks kokis spaniėlis, jisai stovėjo koridoriuje, jisai biškį sugadina čia, tai Supermanas restauravo čia tą darbą. Nes ne patį darbą, o tą medį rėmą. Nu ir man labai patiko, kad čia muziejų darbuotojai iš karto kažkas tai budėtai tada ateičiai, Kačėla, jo. Va čia buvo, nu, super, va čia Kabakovas. Paskui jisai padarė variaciją ir dabar, jeigu aš atvažiuosiu į Paryžį, Majolio muziejų, ten yra Dina Verni, kur jo buvo jo žmona, ir jie padarė Kabakovo tą visą virtuvį ten, ir čia buvo daug vėliau. Čia super darbas, aišku. Nu, galvoju, kad Kabakovo mūsų muziejus turi labai daug ir ačiū. Paskui, vat Kabakovas, kaip jisai uždirba pinigus. Nu, dėl to, kad aš būvingas čia viską bijau, čia buvo iliustracija. Kažkokia tai atrodė iš Čechijos vaikiška rašytojų ten. Čia irgi Kabakovas. Čia Gavrilčikas. Rusiškas ikaras. Nu, čia dar iš tos pusės mes galim žiūrėti.
Dima Prygavas, Prygavą mes turim tik Vyčiai, teisingai. Nu, Dima Prygavas, ten archyvai mes su juo daug, jisai buvo labai geras poetas ir menininkas, labai garsus. Dabar, jeigu jūs važiuosite į Sankt Peterburgo Ermitažą, ten yra mūsų su Kabakovo darbo raudonas vaganas ir Prygavas turi, atrodo, porą savo instaliacijas, jisai buvo labai geras. O čia Soboljevas Jūra, neprisimenu, ten 60 kažkada, tai čia labai senas darbas. Čia Jelagina ir Igor Makarevič, čia Franciska Arana, Infante, labai geras menininkas, paskui gyveno Maskvoje. Dalia Kaščiūnaitė, Jakov Černichov. Jakov Černichovas yra legenda, kur padarė 30 kažkada, tai kada ten buvo Paryžių tą parodą, jisai ten, tas paviljonas jo ten labai garsus buvo, jisai mirė jo senai, jo sūnus mano geras draugas Andrėjus. Andrėjus ir jis žino, kad šitą darbą man buvo padovanota, kada Černichovui buvo 100 metų ir aš dariau tokį koncertą Maskvoje pas Петра Наумовича Фоменко театр. Петр Наумович Фоменко buvo susirišęs su Lietuva, dėl to, kad gyveno Lietuvė. Mūsų teatro kritikė labai garsėja, tai vaikas dabar Londone, gyvenęs visas toks. Ir aš jo vaikas padėjo Londone, kad tai Černichov čia patį, turbūt, seną darbą pas mus, iš tos kolekcijos. Čia irgi Soboljevas, čia yra Penkas, kažkas turi, čia Žanfredo Kometį. Čia, kada prasideda perestroika, Glasnas Dmitrija Prygava. Ten Šalteniai atsirado. Viršuj dar Evgenijus Cukermanas, Svetlana Kapistenska. Va ten, kur tokia raudona, va ten durų filionka, taip vadinama. Čia Glebas Bogomolovas, irgi iš Sankt Peterburgo. Mes jo nepažinėm jo, mes visi puikiai pažinėm jo sūnų. Šitas Nevzorovas Aleksandras, jeigu prisiminėte, čia jo sūnus. Glebas tėvelis Aleksandra Nevzorova. Ir aš prisimenu Nevzorovą, kada aš vaikas buvo dar ten studijai Sankt Peterburge. Ir kada aš mačiau jo interviu ten ir aš paklausiau Sankt Peterburge, čia buvo, jisai atėjo Nevzorovas. Jis sakė, ar ne gėda apie tą, kad rašė apie Lietuvą ten 90, kada jis aišku visiškai gėda. Aš buvau absoliučiai jaunas, šalapais berniukas, aš nieko nesupratau. Jisai atsiprašė per viską, sakė, aš atsiprašau per visą Lietuvą už tą, ką buvo. Ačiū Dievui.